DJ Kakafucijus praveda brolio gimtadienį, kuris vyko savaitgalį, tačiau aš čia ilgai negaliu užsibūti, juk man sekmadienį į darbą, bet dar turiu suspėti ir į turgų, tad sveiki ir sveikos gerbiamieji ir gerbiamosios visi, kuriems patinka turgos medžioklis. Štai aš sveikinu su jumis ir štai mano naujas guolis rate, viskas ok, aš galiu važiuoti saugiai į turgų, tai ir darau, štai kelelis palaistytas, nedulka. Važiuoju turgan, grožiuosi dar šiek tiek peizažų už lango, leidžiu tuom pasidžiaugti ir jums. Po 7-18 minučių Mario kartu su manimi ir štai aš žengiu jau turgaus žemelę. O jis susirinkęs gana negausiai šiandien, gal dėl to, kad būtent šiandien yra tėvo diena. Nežinau, bet kaip matote, plukštinukas yra, bet jo čia nesimato. Jisai vis dar kraustusi, kaip ir va kiti turginukai. Na, o aš iš kioskelių pusės į barakliną, ten, kur įdomiausia rydiniai. Ir štai Dainiaus Hebrantas vienas yra atvažiavęs su daugybė Xboxų. Čia visko yra, visko galima rasti. Bet aš kol kas dar neapsistoju prieš čia ir noriu pamauti šiek tiek toliau, apžiūrėti kas daugiau. Bet turgus apytuštis, iš tikrųjų, šiandien buvo apytuštis čia viena įdomi vietelė, štai ponas Bulvegalvis. O čia randu tokių iš sovietmečio dar užsilikusių degtukų dėžučių, matote, netgi kaina rašoma kapeikomis. O lele, papuliau į vaikystę, būtent mano vaikystėje taip atrodė degtukų dėžutės. Na ir aš čia keletą jų dar nusipirksiu, čia dar ir pardavėjas papasakoju, pasako, žiūrėk, kokios spalvos degtukai būdavo, aš sakau, ojojoj, žinau, tikrai gyvenau tais laikais. Ir pas tą pardavėją irgi kitame šone dar yra knygų. Vienas iš žiūrovėlių manęs yra paprašęs paieškoti Stiveno Kingo būtent romanų, o čia ateinu pas mūsų piktąją moteriškę, taip vadinamąją, ir čia jinai turi daugybę Blu-ray diskų, pažiūrėjau kiek čia jų, bet nieko naujo, ji taip pat tebe turi ir tas Super Nintendo po 30 eurų, bet jos vis su kiekvienu turgu vis baisėja jų būklė. Ir man gaila ją žiūrėti. Na, o čia kita vietelė, čia turbūt pas tą kitą moteriškaitę tokią, su kuria kartais būna gerų sandėrių. Mano akį patraukė toks įdomus Xbox'o faceplate. Galvojau, kad čia koks limited edition, bet man atrodo, kad ne. Na, kaip žinot, Xbox'ai manęs nedomina, tai aš nuėjau nuo jo šalin, taip pat kaip ir futbolas manęs nedomina, bet šitą Mesijos tėtulėlę pafilmavau. Čia dar ir toks vaikiškas automobiliukas, senoviškos stiliaus gražus. O čia einu jau link gerųjų Hebrantų, tokie prekiauja. Čia dar prieš juos tokie prekiavo kiti žmonės su žurnalais iš rusiškių laikų irgi ir karptinais. Na, o čia va tie bičiai. Ir čia jie turi tokių paveikslų, štai pafilmavo irgi visai neblogi peizažai. Čia vienas išpintas kažkoks, išmazgytas. O čia mano pirmasis Motorola, būtent nuo tokio telefono aš ir pradėjau, būtent Talkabout modelis, bet mano buvo juodas, nesidabrinis. Bet va visiškai toks pats, panašiai labai. Tegul jis ilsis ir ramybėje. Nu, dar kartelį pažvelgęs į kitus meno kūrinius, aš jau traukiu link kitų dėžių ir žiūriu, kad čia, olele, čiagi tas žaislas, apie kurį pasakoja dažnai savo kanale Batman ir kitos kolekcijos, mūsų Marius. Taip, tai ir atkreipiau dėmesį dėl to, kad būtent iš jo kanalo ir buvau išgirdęs tos pasakojimus. Ten rodydavo multiką senais laikais, bet kažkaip aš jo nematydavau. O gal mano tokių kanalų netraukdavo tenais mūsų tas televizorius. Bet čia va toks visas supakuotas. Nu, bet nepirkau, ėjau toliau. Čia grįžau pas Dainiaus Hebrą ir būtent Kakafucijai pafilmuoju, kiek buvo atsivežęs Dainiaus Hebrantas magnetofonų įvairiausių. Tarp jų buvo ir PlayStation'ų, žinoma. Štai kiek jų daug. Kakafu kolekcionuoja magnetofonus senoviškus, štai kokia jų visa eilė. Na, o čia kitas irgi geras toks pardavėjas, jaunuolis toks, irgi prekiavo už pilną žaidimų, pilną kasečių, štai vienas žmogus atsiklaupęs rinkosi, meldysi, o mano akį patraukė šitas Limited Edition ar Anniversary, kitaip gal vadinama versija DSi XL, čia yra didesnis modelis, atverčiu, pažiūriu, bandau jį įjungti. Tačiau jokios gyvybės nerodo šis aparačiukas. Po to nusinešiau jį ir pas pardavėją paklausiau,
Sako, apie šitą raudoną nežinau, bet vat šitas juodas tikrai yra veikiantis ir jis už šitą juodą norėjo 35 eurus, jei neklystu. Na, už tą raudoną, kadangi, sako, nežinau, ar veikiantis kroviklio nerandu, tai 28 eurus norėjo. Na, tai vat, taip aš čia apžiūrėjau ir šitą raudoną nusinešiau pas pardavėją pasiderėjimui. Dar čia prieš tai šiek tiek apžiūrėjau kitus dėžes, daug laiko neturėjau, turėjau grįžti į darbą. Būtent dėl to man svilo padai ir aš jau štai lėkiu link savo mašinėlės ir trauksiu darbelin, nes aš negaliu čia būti visos dienos, jau ir taip pusvalanduką vėluoju. Na, bet mano gerosios bendradarbės leido ir aš joms nupirkau iš Turgaus beležų. Štai dabar užkaičiu vandenėlį ir išleidžiu juos suvalgyti. Štai Odetėlė ir Jevutė išeina ragauti beležų. Na, o aš likau vienas su Mario ir su Zuikute. Pažiūrėjau dar graudžiai į Turgaus pusę, kur vat, visos mašinos išsuka. Kažin ką aš dar būčiau radęs, galvoju, jei būčiau ilgiau pabuvęs. Na, o čia būtent Odetėlė man nupiešė tokį piešinėlį ir sako, prisikabink prie spintelės, ką aš dabar ir padarysiu. Štai ir manau, kad laikas aprodyti radinius. Taigi, aš jau namuose prie savo kleckastelio ir ant jo čia, kaip matote, daugybė dalykėlių. Tik nepamanykite, kad aš šį turgų radau Dreamcastą. Oi, ne. Čia seniai jau turiu tą Dreamcastuką. Ir netgi šito žaidimo neradau. O šito žaidimo atsiradimas pas manęs yra įdomus irgi toks, nes aš šiandien sutikau konsolių. Taip, Darius mūsų buvo atvažiavęs į Rietavą ir buvo į turgų, aišku, jisai, bet aš kadangi dirbau, su juo ten nesutikau, jis atvažiavo pas manęs darbo metu ir užnešė šitą žaidimą patikrinimui, atsiėmė savo Game Gear, kurį nesugebėjau sutaisyti ir šitą žaidimą jis man davė dėl to, kad aš jį patikrinčiau, ar jis veikia ant mano Dreamcast. Nes jam šitas žaidimas nepasileidžia, jis jį neseniai nusipirko ir negali jo panaudoti. Nu, Dariau, aš tau turiu naujienų, kad šitas žaidimas ant mano konsolės veikia. Štai turiu pultą, galiu žvalgytis, galiu šaudyti. Viskas veikia, galiu eiti į priekį. Nu, žodžiu, žaidimas veikia. Štai būtent tas ir buvo įdėtas diskas. Čia dėžutė tuščia. Nu, tai viskas yra gerai su disku, matyt. Jau Dreamcast'o lazeriukas silpnėja pas tavęs. Aišku, dar jūs sakė, kad kiti žaidimai veikia, bet matyt, šitas kažko tai nepasileidžia, nors diskas yra ledinis, jokių įbrėžimų jame nėra. Net nežinau, dėl ko taip ožiuojasi Dariaus Dreamcast'as, bet maniškis mažiau iš rankus, taip sakykim. Tai va, išjungiu viskas, okei. Dar Darius man atvežė ir visokių tai skanėstų, lauktuvių, tipo iš Tauragės, va, ir tokių piragiukų, ir tokių sausiniukų, kuriuos pasidalinau su bendradarbė, matai, kiek dar jau belikė. Ir dar kokios gumioškės, kramtoškės man Darius, va, idėjas. Super Mario. Nu, kalbant apie Super Mario, dabar eikim gal jau prie radinių. Nes vienas su tuo dalykas yra susijęs, tai štai, čia jau pradėsiu kažkaip nuo antros pusės, nes čia ant pačio turgaus galo jau grinai jau skubėjo į darbą ir užėjo pas tokį jauną vaikinuką, kuris taip pat prekiauja ir Dituvos turguje. Pirmiausiai tenais ir atsiranda prekės jo, tai vat pas jį būtent radau šitą 25-mečio sukakties Super Mario Bros. DSi kompiuteriuką. Štai jisai toks. Aišku, nėra nei to styluso, pieštuko vadinamojo, nebuvo nei jokio žaidimo, nors pats vaikinukas pardavėjas sakė, kad buvo įdėtas kartridžas, bet jį apžiūrinėjo daugybė žmonių ir išgaravo ir pieštukas, ir žaidimukas iš šito kompiuteriuko, beliko tik vienas kompiuteriukas. Bet aš atsinešiau savo žaidimuką čia tokį pratestavimui, įdėjau, žinoma, jį jau spėjau įkrauti šiek tiek. Štai su šitokiu krovikliu, kuris turi net tris angalius trims Nintendo konsolėms, kompiuteriukams krauti. Nu ir dabar išbandykim jį
įjungti. Už jį mokėjau 28 eurus, daviau pardavėjau tik 28, likau skoloje, nes tiek beturėjau. Tai grinųjų, o į sąskaitą pervesti jisai nesutiko, sakė, ne, ten jam negerai. Žodžiu, jungiam. Alright. Ar aptiktas žaidimas? Taip. Žaidimas aptiktas ir čia rodo buvusio šeimininko nuotrauką. What the hell, įdomu. Na, DSi turi kamerą. Štai jinai čia kamera ir su ja galima fotografuoti, nuotraukas redaguoti ir netgi filmukus daryti tam tikrus tokius animacinius. Nu, pažiūrėkim, kaip priim žaidimą. O, taip, žaidimas priimtas. Reiškia, kompiuteriukas veikia gerai, tik tai, kad va čia yra tokie bjaurus lipdukai, kuriuos nuimant čia gali atsirasti ant to blizgančio paviršiaus įbrėžimų bjaurių. Nu ir dar yra vienas smūgis, labai rimtas smūgis gautas į šitą va kampą. Matote, netgi čia spaudžiant mygtukas pakimba. Na, bet nieko, aš šitokias dalykus restauruoju, žinau kaip padaryti, kad vėl viskas būtų gerai. Čia tiesiog įkiši kokį nors plastiką ar metalinį daiktą ir atgal plastiką atitaisai taip, kad būtų vėl tarpelis normalus. Nu, tas mygtukas atšokinėja, bet jam reikia padėti atšokti. Žodžiu, jisai veikiantis yra. Taip, o kitas mygtukas veikia. Ok, svarbiausia, neišlaužytas nei įkrovimo lizdas. Viskas gerai, tai va tiek iš Nintendo pradžiai. Na, o pačioj pradžioj turgų, vos įėjęs į turgų, radau va tokių sovietmečio įdomių degtukų dėžučių. Na, čia, aišku, kas esate jaunesni, tikrai jums tai nieko nereiškia, bet vat kas esate iš tų senų 90-ųjų, 80-ųjų gimimo, tai turbūt esate ne vienas matę va tokius degtukus. Ir čia netgi vat yra kaina parašyta viena kapeika kainuodavo šitokia degtukų dėžutė. Tenais buvo ir daugiau, kaip matėte įraše, tokių kitokios dar paveiksliukų, su kitokiu paveiksliuku degtukų, bet aš būtent pasiėmiau šitą, nes man šitas tikrai yra nostalgiškiausias. Aš jį matydavau dar net kaime, kol gyvendavom. Taip paėmiau net 4 dėžutės, pardavėjas jas pardavinėjo po 50 centų. Nu, toliau, kaip matėte, ėjau pas mūsų piktąją moteriškaitę, kuri šiandien buvo visai nepiktau, geros nuotaikos. Ir jau šitos SNES žaidimus, ojojoj, ko gero prieš metus laiko mes pas ją matėme. Tikrai senai pas ją jie pupso. Nu ir seniau jinai už vieną kartridžą, už belet kurį šių kartridžų norėdavo po 30 eurų. Taip sakydavo, ot, nori šito kartridžo, duok man 30 eurų. Nu ir žinoma, niekas nepirko šitie kartridžai, tenais dulėjo, dulkėjo, štai kiek žemių čia priejo. Ojojojojoj, kiek nešvaros. Taip, o su šito kartridžuku netgi gal kas nors net kaip kokį atidarytuvą per tą laiką panaudojo, nes kiek randų čia atsirado. Aš neatsimenu, tie randai buvo, bet jie čia dabar yra. O, kiek ten šiukšlių kampe. Na, aišku, aš jų dabar įsnesą savo ne už ką nedėčiau. Pirmiausia, jos reikia išvalyti, tai matėte ir praeito turgaus, ne praeito turgaus, unboxingo, paskutiniojo unboxingo metu matėte, kad aš valiau tos kartridžius ir ne tik kartridžius ir kaip tai dariau, tai vat ir vėl darysiu tą pačią procedūrą su šitom disketikėm. Tai vat, ir tiek tų radinukų, žinokitės, tiek tų radinukų šiandien, tai būtent šitas kompiuteriukas, šitos trys disketės Super Nintendo ir šitie degtukai. Tai va tiek radinukų. Nu ir atsiminkit tą, ką pažadėjau per gyvą transliaciją, kai kalbėjom, bendravom tenais visi, kad nuo šiol iš kiekvieno turgaus radinio kažką skirsiu savo žiūrovėlėms, nes jūs, net man nežinant ir iš vis net neprašant, pridovanojate man piniginių visokių ten paramų ir taip toliau. Nežinau kiek, bet ten išėjo kažkas apytiksliai, kiek mačiau ten apie kokie 60 eurų, bet aš žinoma dar nuskaičios YouTube'as, tai ten man kažkiek liks irgi, nežinau kiek net, aš nesu visai apsišvietęs tą temą, bet ačiū visiems, kurie
parėmėte, net man nežinant, gerai, kad brolis paskambino, po to pranešė, kad žmonės donėtina ir aš nemandagiai elgiuosi, net nepadėkotamas už tai, o kadangi transliuoju per PlayStation, man PlayStation'as net to net niekaip nepažymi. Tai kai įsijungiau mobilų į telefoną savo streamą, tada jau pamačiau. Tad ačiū visiems, kurie parėmėte. Na ir dabar, dėka jūsų kažkam, o gal net jums kažkuriam, kas rėmėte, atiteks šitas žaidimas. Taip, jūs žinote, ką reikia padaryti, kad būtent jį laimėti ir jis jums ateis visiškai nemokamai. O kas nežinote, ką reikia daryti, tai užeikite ir pažiūrėkite gyvos transliacijos įrašą, kuri tęsiasi 4 valandas. Taip, tai va, šitas kartridžas, žinau, jis bus išvalytas. Pašalintas šitas lipdukas, pašalintos ten esančios šiukšlės ir jis bus ištestuotas, pratestuotas, kad tikrai veikiantis. Dar nežinau, kaip dėl šito lipduko ar bandyti jį nuimti. Na, pabandysiu, jeigu jis eis gražiai nulupamas, tikrai pabandysiu jį nulupti, nors čia jis labai daug kažko ir neužstoja. Tad štai toks kartridžas kažkam atiteks iš jūsų dėka to, tiesiog kad esate čia ir žiūrite, bei padarysite tai, ką tarėmėms padaryti transliacijos metu. Tai va, tokia padėka jums ir šitos padėkos tęsis kiekvieną sekmadienį po turgaus medžioklių. Na, dabar, kągi, šitą jau žinom, kad veikia, Dariaus žaidimą žinom, kad veikia. Dabar neaišku, ar šitie žaidimai veikia. Dabar pasiimsiu savo atsuktuvus, išsiardysiu tas disketes, išvalysiu, na ir taipogi jums parodysiu, ar veikia, ar neveikia šitos disketės. Štai, iš diskečių išsukti varžteliai. Jie jau čia kibę prie magneto, kad niekur nepabėgtų. Nu ir dabar pabandom atidaryti. Nu, pavyzdžiui, kad ir Jungle Book pirmąjį. What the hell? Kodėl taip užkibę čia viskas? Kas čia daros? Čia kažkoks skystis? Oho, ką prikimba. Va taip vaikučiai gali nutikti dėl to, kad į šitą disketę buvo smarkiai blowjobinta, tai būtent pūsta. Ir aišku, pūsta galėjo būti atsigėrus kokios tai kolos, Coca-Cola's ar kito gėrimo. Ir žinoma, iš burnos spjaunant, na, viskas oras, aišku, su visais garais eina, tai vat, kas dedasi dabar kontaktuose, matote, kiek čia yra to kažko. Lipnu. Bet valosi. Nu, čia kaip grinai, kaip kokios kolos purslai ėjo iš burnos kažkam, tai matyt, disketė nekontaktavo ir buvo tokiu būdu bandoma įpūsti į ją gyvybės. Tikiuosi, disketė nėra užtrumpinta ir sugadinta, nes čia visur sluoksnis vatos, kas čia bebūtų, kolos ar kas, arba ta kokia gal. Žodžiu, pažiūrėkim, kas po kita, o po kita jau švariau. Nors yra to kažko pėdsakų, liktai nuo to paties šeimininkų būtų visi kartridžai. Vat koks pagalės korozija kontaktas, matot, jis net baltas. Va taip nutinka, kai ant jų patenka drėgmė, seilės, na, ir panašiai. Dėl to dar kartą kartoju, niekados nepūskite į disketės, kaip tai atrodo padeda tam kartui, bet ilgumoj tik padaro blogiau. Tik blogiau ir čia žiūriu, netgi yra prasidėjusi nusidėvėti tas izoliacinis sluoksnis. Matot, pabalę tokie jau pabalusios vietos, jie nusidėvino čia. Kai atsiranda daug dulkių, va čia abrazyvinių dalelių, ir kartridžas yra va taip tarp jų suspaustas, tarp tų plasmasių. Bet jis turi šiek tiek judėjimo. Ir kai jį dedate ir traukiate iš konsolės, va jisai juda. Ir dėl to braižosi šitie takeliai. Ir dažnai, nu kaip dažnai, dažniausiai būna
gedimo priežastis, pavyzdžiui, neveikiančio kartridžio Super Nintendo, ai, ir Segos, ir Famicom, ir kitų. Visų diskečių, kiek esu matęs, visos turi vat, nu, šitą dalyką. Nu, kaip sakyt, korpusą. Ir korpusas, būtent, kai traukliojam disketes iš konsolės ir į konsolę dedam, jis juda, jame juda schema ir po truputėlį braižo takelius. Tai jeigu turite neveikiančių kartridžių, pirmiausiai atkreipkite dėmesį į būtent šitos takelius, kurie eina ties šitą vietą. Tai reikia tik nukaišti, jeigu matote, kad yra kažkas pažeista, nukaišite ir sulituojate. Viskas, disketė sutvarkyta. Nu, šitai tai reiks tik trintuko. Nutrinsiu kontaktus, kad jie nebūtų judi, tai kažkur čia esu pasidėjęs jau trintuko štai. Nutrinsiu kaip ir praeitame video, kur rodžiau iš Lenkijos, kur buvau nusipirkęs. Čia nieko baisaus, aišku, ir korpusus nuvalysiu. Nu ir trečia disketė. Nu čia atrodo, ko gero švariausia. Nors kontaktai, tai aišku, nepasakyčiau, kad švariausia. O kas čia? Nu žodžiu, čia mažiau korozijos. Bet tie pabalimai irgi gali būti nuo drėgmės. Jo, reikės valyti, trinti. Tai viskas, padarysiu taip, kaip ir dariau jau daugybę kartų, esu rodęs, tai tiesiog dabar trintukas ir trinu, tik ne šitą. Šitam jau reikės spirito, nes visą šitą lipnumą ir iš čia visų reikės šalinti su spiritu, disketė tiesiog prikimba prie korpuso ir čia žiauri taip nešvaru. Fu, tai va, čia su spiritu viską išvalysiu. Nu ir valydamas disketės korpusą dezinfekciniu skysčiu, su spiritu, aišku, jinai yra čia, kur buvo lipdukas ant viršaus, toks, matau, kad jis puikiai valusi, štai viena pusė, matote, jau švari visiškai, jisai labai gerai spiritas tas dezinfekcinis praskiedžia klijus ir jos nuvalo, štai kaip valusi greitai, ir tuo pačiu pastebėjau, kad šiek tiek pateko spirito ant to lipduko, ir jis, matote, kraštelis jau toks yra drėgnas. Reiškia, šitas lipdukas reaguoja į spiritą, jisai su minkštės, aš jį galėsiu tada nurubuliuoti, o likusius klijus irgi nuimsiu ar tai spiritu, ar nefrasu. Vis dėlto aš pabandysiu nuvalyti ir šitą lipduką, dabar tiesiog ant jo užlašinu spirito. Ups. Štai taip. Ir jis turėtų visas sušlapti. Matot, kaip kraštai jau šlampa. Ir jis turėtų irgi gal net klijus paleisti. Tad tikiuosi, kad išeis net nepažeidžiant viso šito lipduko viršelio nuimti šitą kažkokį tai parduotuvės ženklą. Taip ir yra. Pavyko mano sugalvotas planas. Būtent pirmiausiai nuplėšiau lipduko viršų. Ir kai liko tik klijai, tik pažiūrėkite, dabar jos spiritas kaip tai praskiedė, kad tie klijai tiesiog nusiribulioja nuo disketės viršelio. Ir po kiek laiko čia jų neliks nei ženklo. Viskas bus švaru ir viršelis bus išlaisvintas nuo šito trukdžio. Nu ir po valandėlės laiko jau paimtas SNES'as, taip pat ir televizorius, o čia išvalyti kartridžai. Nu ir štai visai neblogai pavyko išvalyti. Kontaktai žvilga tviską, niekas nėra pažeista. Pažiūrėsim, kaip veiks, nieko dar kol kas neskubu susukti, varžtai vis dar ilsisi. Nu dabar visas sudėsiu į korpusus ir pabandysim tiesiog įdėti SNES'ą. Nu ir norėčiau pradėti nuo pačios nešvariausios buvusios disketės, kuri dabar visur blizga. Išskyrus tai, kad čia va tie randeliai jau jų nepašalinsi. Tačiau pažiūrėkim, ar jinai veikianti. Oh yes! Nice! Spaudžiu start.
the beginning. Štai ir pats Mauglis laksto. Ok, vieną ranką aš tiek čia pažaisiu. Jungiu kitą žaidimą. Su šito viskas alright, labai džiugu. Dabar Bomberman įdedam. Bombermano iki šiol dar net neturėjau kolekcijoje, tai čia papildymas gaunasi. Norėčiau, kad ir šis kartridžukas suveiktų. Jo, taip ir yra. Kągi, čia atrodo eina filmukas. Spaudžiu start. Wow. Cool. Nu ir kaip atrodys tas šis NES Bombermanas, įdomu. Dar nesu žaidęs, ko gero, ant NES Bombermano. O. Nu ir padarom savižudybę. Kas, narglys išbėgo? Cool. Nu, nieko nelaukiam. Žaidimas veikiantis. Dedam paskutinį. Su pačia geriausia, ko gero, muzika, kokia čia užskambės. Šitą žaidimą irgi, man rodos, turiu kolekcijoje ir esu jį perėjęs. Bandai. Oh, yeah. Cool. Nu ir čia toks platformeris beat'em up'as. Žiauriai cool. Ir po to eina muštis su tais didžiuliais Mighty Morphinais robotais tokiais. Jie susijungia. Alright. Su viena ranka netgi apsisukau iki checkpoint'o parodymo įeiti prieki. Nu kągis, džiugu, džiugu matyti, kad visi kartridžukai veikiantis. Kaip ir sakiau, šitas atiteks kažkuriam iš jūsų, kažkuriai iš jūsų. Taigi, kad netitektų šitas žaidimas tam, kam jis visiškai nereikalingas, nu, pavyzdžiui, mane žiūrite ir tie, kurie ne, visai neturite net ant ko žaisti šito žaidimo, galbūt jums ir net nereikia jo žaisti, jūs nenorite, jums tiesiog taip įdomu pasižiūrėti. Tai būtinai komentaruose galite rašyti bet kokius komentarus, bet šis kartridžas atitiks tik tam, kuriam bus komentare parašyta, kad būtent reikia Jungle Book. Ir tik tokiems atiteks šitas žaidimas, aš jį išrinksiu, aišku, per YouTube random comment picker. Tiesiog parašykite po savo komentaru, ką jau be parašytumėt ekrane, parašykite pabaigoje, reikia Jungle Book. Ir šitas žaidimas tada dalyvaus loterijoje galimai jums laimėti. O dabar kągi, dėkoju, kas pabūtė kartu šiame prailgusime video ir iki kitų kartų. Iki!